uždarė vienas. Laikas ištiks į Lietuvos rinktinę laimį. Šį mūšį 31-28. Tu jauti šitą malonumą, kad šiandien sugūrėm? Va taip, va tu, visą laiką. Ir matysim, mes pasieksim daug dalykų, o taip va žaisim. Ne kasdien tai įvyksta ir ne kasmet tai įvyksta. Tai man, sakau, man prireikia 16 metų.